Шейджа, и револьвер справа снова атака. Стартой мобильная в номере. Сейла рожает прошивка с нападайка. Готовил там он. Шлайко отмазит АДР. Атака персиклей шарфус. Белмазка с камоли. Вольвер си жича имеет типа с Моти Юной. Моти Юна си шкова поя прашу. Косыра возглавил на типа линия. Стыкло света столи. Классика версия си прет. Dobrų šaltų ir metų grupės turnakė dvigovė sutinka Rabir Pras. Pras komanda pirmauja rezultatų 1-0 ir gali padėti savo pertvarą. Taip, rezultatas 3-0 Lukas Tulavijus ir komanda turi kaukti. Jie atsiliek 3-0 Tulavijus, net užtura, pagrįstų laisvės, negali pagrau. Ir būdingas blok, ojojojojoj, kaip paučia savo varžovą. Komandos aukštaugis. Rezultatas kol kas finale 1-1. Puskiai. Labai netuklus metimas. Why has man? Jis yra sausia paprastas pražangas, bet šį kartą jau vėliau žaidžia pašolai. Pasirašęs kontraktą su Lietuvos ryto komanda. Dabar Gedimino prospekte siekia tapti Lietuvos ryto taurės laimėtoju. Čia puikus rytas ir taškai. Ir jo komanda pirmauja. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова.
Lukas Ulojus, vėl puikiai progė, švelninti rezultatas ir vynės prieš Tulani. Sudėtingas devynas ir netaikus metimas. Kas atkovos kamuolį? Jo, ką jis komanda. Atkirtauja rezultatų 10-7. Rezultatas 4-3, taip tiesiog. Rezultatas 4-3, vieno taškas rūsta. Saulis perėmė kamuolį. Ir turėtų net sportinę pražangą skirti teisėjams. 4-3. Ir išlygino rezultatą Saulis. Bet kamuolį priešininko tiesiog labai visoje atsitiko pasitą. Ir per naują viską prasideda. 5 pasitinkimo metu, kas susikalbėjo žmonės ir prasileido. 4-4. O čia rezultatas 10-8, tik 2 taškų persvarą dabar turi Eros komanda, kuri kontrolė kamuolį. Domavičius sudėtingas metimas iš toli netaiklus. Kas atkovos kamuolį, tas pats Domavičius pats griebs. Ir neskuba dabar laikas, yra jų sąjungininkas, Rabi komandos sąjungininkas. Ir vienas būdas metimas, Domavičius stoja metį baudą. Lieka lygiai 50 sekundžių. Saulius pasakymą palieka laisvą. Suaugusiųjų grupės nugalėtojams Šabiams. Sveiki, taigi kalbame su Šabi lyderiu Sauliu, sveikiname su pergale. Ačiū. Pirma vieta. Sauli, jūs jau ne pirmą kartą dalyvaujate SKM turnyruose ir jums ganėtinai gerai sekasi. Kas verčia jūs sugrįžti vat, iš šiuos SKM organizuojamus turnyrus? Nežinau, visa organizacija visai nebloga. Nežinau, patinkama šie turnyrai, dėl to dalyvavim. Suratau, kaip jums pačiam šiandienos savo ir komandos draugų pasirodymas? Ne, kadangi laimėjom, tai čia tiesiog nukrėtų neteisiami. Laimėjom, viskas. Supratau, kokie ateities tikslai? Daugiau prizų, nežinau, daugiau pirmo vietų SKM turnyruose, arba ne tik. Super, ačiū jums, sėkmė. Iki visų susitikimų.